look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? I think they got it all wrong. We just gotta hold on and on and on and on. Apšilimui kiek pakartojimų? Iki 10, kaip supratau. Aš neskaičiuoju apšilimui, bet darau 10-15 tam tarpe pirmą seriją. Bet aš visą laiką piramidę naudoju. Tai aš didinu vis ir tas apšilimas toks ilgas būna. Supratau. Bet čia tik pirmas pratimas, visada toks ilgesnis apšilimas, o po to, sakykime, jau Aš visada darau piramidę, bet kuriam pratimui. Nu, nebent pagalbiniai, kur jau ten nedidelis svoriai naudojami, tai tada apšilimas mažesnis. Bet jau kur keli didelius svorius, tai visada yra piramidė. Bet nuleidinėjai grinai prie krūtinės. Jo, būtinai liečiu. Pilną amplitudę darau. Nes pas mus varžybose reikia irgi štangą arba polonašį kelt nuo krūtinės. Ir jeigu darysi trumpus judesius, tai tada bus labai sudėtinga. Yra galiūnų, kurie neturi lankstumo. Aha. Ir kai užsimetė polonašį, tai tu jos neguldai, o laikai rankose. Tai yra sunkiau. O kada jie tau guli, tu gali biškai ilgiau pastovėti ir netai pavargsi. Ir šiaip didesnė, aš visada užpilną amplitudės. Nors raumenį auginti galima ir trumpom amplitudėm. Bet aš mačiau, pavyzdžiui, nedarant pritupimus ir labai plačiai, vis vien maksimaliai, ta prasme, giliai tupėt. Na, galim dar giliau tūpti. Aš truputį dėl kelio nenoriu traumuoti, net tiek giliai, bet norėčiau dar giliau tūpti. Bet vis vien visada plačiai kojas. Dažniausiai plačiai. Nes didesnį kilogramų kiekį galima iškelti, ne? Čia priklauso nuo kaip individualiai. Kiti ir siaurai daug kelia. Bet aš mėgau visada plačiau tūpti. Dėl to man automatiškai plačiau yra stabiliau ir aš daugiau galiu pakelti. Prasitempėt prieš, po, ar kaip dažniausiai kaip? Dažniausiai tarp serijų. O tempimo pratimus laisvą kokią dieną specialiai darot, ar? Darau kartais, bet kadangi laisvų dienų mažai būna, tai derinu su treniruotė jau. Kiek dabar kartų per savaitę sportuojat? 6 kartus. Vieną dieną laisvą. Bet kažkuria raumenų grupė reiškia 2 kartus darot per savaitę? Kai kurias raumenų grupės 2 kartus darau, bet šiuo metu vieną, nes dar 2 dienas galiūnų rungtis sportuoju. Supratau. Tai ten dalyvauja visi kūno raumenys ir ten nėra, kaip pasakyti, kad ar čia pečiai, ar kas ten, tiesiog jau visas kūnas dirba iš karto. Tai, o prieš tai dariau krūtinę, nugarą, pečius, rankas po 2 kartus. Ir kojas 2 kartus, viską 2 kartus. Užraktas specialiai laiko taip, ar jau įprotis? Visada saugiau. Nes varžybos tu negali rizikuoti ir tai yra ir įprotis, ir saugumas, ir aš nenoriu rizikuoti. Supratau. Vis tiek yra žmonių buvo, kad nukrenta tą štangą, nelaikant jų. Būna, kad treniruoja tiesiog kažkas padėtų, paskutinius pakartojimus, dar kažką. Labiau dabar tai krūtiniai naudoju tą, nes viena pusė atsilieka, kairė dėl traumos, tai reikia vieną pusę padėti. Bet su hantelis daugiau darote su štanga? Tai vieni pratimai su štanga, vieni su hantelis. Ir tas. Ja. Nėra. Štanga visada įvėjai. Niekur nuo jos nedingsi, nepabėgsi. Galiūnų treniruoti be štangos nebūna. Šiaip štangą daugiau naudoju. Dabar, kadangi daugiau pratimų darau, nes reikia atstatyti raumenis, tai hantelių daug naudoju pratimų, bet šiaip tai dažna treniruotė pas mane apseido iš vis be hantelių vien su štanga. O galiūnų sportą kur sportuojat? Vingio parke yra tokia pas mus
patalpa, šalta ir ten mes sportuojam. Atšiauriai taip. Jūs dabar planuotai 2 pakartojimus padarėt? Ta prasme, Planuoju, jo. dažnai iki tokio kaip pusiau maksimumo užlendot ar ne? 2 kartai ruošiantis varžybom yra pagrindinė treniruotė. 2-3 kartai tai yra pakartojimai, mūsų treniruotė sudaro didžiąją dalį treniruotės. Bet keliat vieną pakartojimą maksimumą ar tik tai stengiatės varžybų metu? Specialiai niekada, bet kartais, kada planuoji pakelt 2 kartus, Būna pakeli vieną. pakeli vieną, antrą tada su padėjimu darai. Nu, sakykime, jeigu, pavyzdžiui, pas jūs varžybos bus šeštadienį, kada pas jūs bus paskutinė treniruotė? Antradienį, 3 dienos bus poilsio. Atsistatot, ta prasme, jūs jau supratot, kad geriausias variantas štai toks, ne? Jo, bet čia labai įvairiai. Ta paskutinė treniruotė nėra jau sunki. Lengvesnės rungtys, nekeli maksimalų svorį. O toks kaip atkelimas, tai prieš 2-3 savaitės yra sunkiai padaroma paskutinė treniruotė. Kad eiti varžybas pačias geriausios formos, tai jau reikia labai sumodeliuotas paskutinės dienos. Kiekviena treniruotė turi būti labai skirtingų tarpų nuo varžybų. Pečiai greičiau atsistato, kojos Lėčiau. vidutiniškai, bet nugara labai ilgai atsistatinė. Tai reikia nugaros nepervarginti. Bet o dabar, pavyzdžiui, kai pradėjo daugiau pakartojimo daryti, ta prasme, šiek tiek labiau link raumenų augimo tarsi pratimus darot. Skausmas raumenų didesnis būtent atliekant 2-3 pakartojimus ar 10-12? Panašiai tas pats iš tikrųjų, jeigu tu gerai padirbi su dideliais svoriais po 2-3 pakartojimus, tai skauda raumenis, o jeigu gerai padarai ir po 12 pakartojimų, bet gerai daugiau tų serijų, tai irgi skauda. Čia nėra, nuo to nepriklauso. Jeigu yra kitokia treniruotė, tai ir tada jaučiasi. Aš turbūt įsivaizduoju, nuo 2-3 pakartojimų centrinė nervų sistema turėtų pavargti smarkiau. Na, aš manau, kad taip, bet aš pats, kadangi daugiausia taip treniruojuosi tokiu režimu, tai aš nejaučiau to. Man visada kažkaip atsistato tik raumenį. Nu, jautiesi nuovargis, bet kad nervų sistema pavargtų, tai reikia labai išsikrauti treniruotį. Čia filmuoja tam visam... Tokį klipą, ne, kažką darysi? Nu, 5 minučių. Aha. Nes dažniausiai pas mus publika 307 000 Facebook'e dabar, bet aš visas kalbu, kad tai labai draugiška ir labai priima tokius ilgesnius video, ypač. Dėl to tiek informacijos ir bandau suteikti žmonėm, kaip treniruojasi, nes mažai video iš tikrųjų tokių yra. Niekur nepagausiu. Žmonės jie alkani, jie dabar nori, tas, kaip patys supranta, sportas dabar bumas toksai, didelis burbulas, visi nori. Bet ne visi nori galbūt raumenų, kažkas nori labiau link fitneso, kažkas link jėgos rodiklių nori. Įvairūs norai. Jo. Daugiausias svorio keliu po traumos. Šitą dabar. Kokia trauma dabar? Aršiausia, sakykim taip, nes taip, kaip supratau, vis mažos Traumos tokios net pavadinimo nėra mano. Esmė, kad yra ilgalaikių problemų nesprendimo pasiekmė, sutapus dar su tokiu pasitempimu Arnoldo varžybos 2015 metų kaklo. Ir po to man prasidėjo skausmai raumenų krūtinėje, nugaroje, užspaudė nervus, atrofavosi visas kairės pusės raumenis ir nervai tame tarpe. Tai kadangi reikia atstatyti nervus, atstatyti raumeninę masę, tai užtrunka iki metų. Bet patartina sportuoti, ar čia jums pasakė, bet... Tai čia vienintelis būdas yra sportuoti, nes raumenį reikia atauginti atgal. Galbūt ne varžybas dalyvauti, kaip aš dalyvauju, bet sportuoti būtinai reikia. Bet aš turiu dalyvauti, aš dalyvau, netgi Arnold Azija varžybas antrą vietą užėmiau po 4 mėnesių reabilitacijos, bet... Pyksta daktarai? Ne, jie nepyksta, čia mano reikalas, bet kad pilnai atstatyti, tai dar daug laiko reikės. Cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing
dėl tos pačios reabilitacijos šiek tiek pakeitė treniruotės, svoris pakito, forma pasikeitė. Šiandien toks ažiotažas kilo dėl jūsų, visi nori sužinoti, kas, kaip, kodėl. Čia dėl ažiotažo, nes varžybas nedalyvauju, nieko rekordų nepagerinu, tai formą nors pagerinau. Tai čia juokais kalbant, o iš tikrųjų tai, kadangi atrofavosi kairės pusės raumenis, tai reikėjo labai daug pakeisti treniruočių, kad užauginti raumenis atgal. Jėgos pratimais Nelabai negali užauginti, nes neleidžia kelti svorio. O kad užauginti atgal raumenį, reikia tada daryti su mažu svoriu daug pakartojimų, ko pasiekoje ir tie raumenys užaugo ir išryškėjo. Tuo pačiu mitybą dar pakeičiau, kad iš tikrųjų pageriau geriau formą, tai ir gavosi tas rezultatas. Varžybinis jūsų svoris 100 šiam, man atrodo, šiek tiek daugiau nebūna. Ne, dabar sveriu 100 šiam šiandien. Dabar 160. O mano optimaliausias svoris, kuriuo aš laimiu pasaulio čempionatus, tai yra 180 kg. O reabilitacijos periode buvo 105 kg. Aš numečiau iki 150. Ir tada iš tikrųjų buvo toks jau kaip didžiausias tas išvaizdos pokytis. O dabar bandau užauginti atgaltos kilogramus, bet kokybiškos raumeninės masės ir kol kas auga labai kokybiška, tai džiaugiuosi. 10 kg per kažkur 3 savaitės kokybiškos raumeninės masės. Na, aišku, kada tu laikais dietos ir nukrenta svoris, tai labai lengva ataugti svorį, bet lengva ataugti blogo svorio, o 10 kg tokio kokybiško svorio aš labai patenkintas rezultatu ir Arnolde planuoju aš dalyvauti 170-175 kg. Liesesnis. Su kokiu 10 kg daugiau raumeninės masės. Man praėjusiais metais tą pavyko padaryti. Aš svėriau 2.15 Arnolde 180 ir 2.16 180. Bet raumeninė masė skiriasi 10 kg. Tai mano tikslas šiemet dar 10 kg pridėti raumeninės masės ir sverti 175. Ir tada bus tikrai ir jėga puikiai, ir forma nebloga. Tai žiūrėsim, kas gausis. Svarbu, kad trauma netrukdytų varžybom. It's about to be legendary. This is what we came for, and we couldn't want it anymore. We could never turn back now. Got to leave it all on the floor. Been dreaming of the payoff, through the struggles and the trade-offs. Fighting tooth and nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. And I think we got it all wrong. We just gotta hold on and on and on. Čia kažkur 2/3 amplitudės, ne? Jūs specialiai nenuleidžiat, net palaiduojat? Ne, čia jau darau šitą pratimą, kad raumenį auginti. Darau tokią amplitudę, kur yra maksimaliai raumo įsitempęs, kad neatsipalaiduotų nei apačioj, nei viršuj. Viršuj nėra prasmės kelt, nes jau mažai dirba ir traumos tikimybė didelė ir neiškelsi didelio svorio, kad paveikti šoninę deltą, o apačioje atpalaiduos vėl blogai. Kiek šiandien pakartojimų, šiandien jau labai žemai neinat? Čia stengiuosi taip po 10-12 daryti pakartojimų. Bet kiekvieną seriją daugiau dedu svorių. Ir jūs vos irgi sulenkėt čionais. Trupučiuką čia, kad maksimaliai delta dirbtų, bet... Ir maždaug iki tokio aukščio. Jo. Bet grinai turi tik tai atvedimas būti rankos. Ne kelimas į šalis, bet atvedimas nuo savęs. Toks judesys, kad tu stumi nuo savęs. Turi kuo mažiau dirbti trapeciją.
nes viršui labai trapecija įsijungia, o pratimas tai čia viduriniai deltai, ne trapecija. Bet čia tik dabar pajungė tokį pratimą, ar anksčiau, kai treniravotės? Aš tą pratimą darydavau, bet darydavau ne taip. Daugiau tą variantą tradicinį tokį pilna amplitudė, netgi gal dar per daugiau negu pilna, bet jinai nereikalinga. Ir svorio daug negali pakelti. Ir dabar žiūriu, daug kas daro šitą trumpesnį amplitudę ir naudoja iš vis mažą amplitudę, bet labai didelius svorius. Ir tas tikrai turi efektą. Aš, kai jau prieinu prie didelio svorio, tai ta amplitudė dar sumažėja, bet raumenį jaučiu labai gerai. Skaičiuojat maistą, maistingasias medžiagas, kalorijas, ką skaičiuojat labiau? Kai mažinau svorį, tai skaičiavau angliavandenius, o ir dabar, kai auginu, irgi skaičiuoju angliavandenius. O baltymų valgau 6-7 kartus, su daržovėm daug, tai principė nelabai skaičiuoju, bet gaunasi kokie 500-600-700 gramų baltymų per dieną. Baltymų. Čia kartu su augalinės kilmės ar tik tai gyvulinės kilmės? Na, paprastai aš vartoju gyvulinės kilmės baltymus. O angliavandenių kiek kilogramas? Daugiau? O ne. Aš dabar vartoju apie 300-400 gramų angliavandenių. Taip mažai? Jo. O kada aš mečiau svorį, tai vartojau pradžio 150 gramų, po to 100 gramų. Oho. Jo. O riebalai? Buvo dienų kokias 3, po kokį 50 gramų vartojau angliavandenių. Ir viskas. O riebalų labai irgi neskaičiuoju. Valgau vieną porciją lašišos apie 400 gramų ir vieną avokadą ir apie 50 gramų riešutų. Tai čia mažai maisto, aš įsivaizdavau, kad pas jūs maisto kiekiai tokie išvis, kad jūs ten cepelinus kaip graikiškus riešutus valgot. Yra galiūnų, kurie valgo tiek daug, o man nedaug reikia. Man iš tikrųjų, aš dabar auginu svorį ir man užtenka 300 gramų angliavandenių. Ekonomiškai dirba. Ekonomiškai. Organizmas. Bet aš turėjau energijos daugiau, kai mečiau svorį, negu kai auginu. Kas keisčiausia. It's about to be legendary. This is what we came for, and we couldn't want it anymore. We could never turn back now. Got to leave it all on the floor. Bet tas paties žmogaus svoris atleto labai didelį įtaką daro, ar visgi ne? Galiūnų sporte ypač. Įtaka yra kai kuriuose rungtyse, kuriuose lemia kūno svoris. Tai tokių rungčių yra ne tiek daug. Praktiškai tai būtų viena rungtis, tai vilkiko tempimas, Taip. kada tiesiogiai lemia, kiek tu sveri. Fizika. Ir greičiu, kojų jėga, rankų jėga ir gera technika gali kompensuoti iš dalies. Bet jeigu tu sversi kokį 50 kg mažiau negu priešininkas, bus pakankamai sunku. Bet aš vis tiek esu pakankamai sunkus, todėl aš galvoju, kad Tas 10 kg skirtumas kompensuosiu tas prarastus 10-15 kg savo geresnę ištvermę. Čia dabar varžybos dalyvau Farėruose, tai buvo sėdint automobilio tempimas, rungtis labai ištvermiai. Darbo buvo minutė 15, galiūnų sporte yra labai daug. Taip. Rungtis paprastai pas mus užtrunka 30-40 sekundžių. Ir aš net neuždusau, baigęs rungti, kai kiti mano priešininkai būdavo uždusę, pavargę labai stipriai. Tai tas darbingumas yra labai pagerėjęs.
of the payoff, through the struggles and the trade-offs. Right in truth, they nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. And I think we got it all wrong, but we just gotta hold on and on and on. Bet tas paspirtuko kėlimas irgi esant didesniam šiek tiek pilvų galima pasidėti, ar čia tik vaizdžiai taip atrodo? Gal labiau drąstui, Apolonas šis kėlimui padeda, nes tai yra tiesioginė trama. Akmenų kėlime yra įvairių technikų ir tas pliusas yra ir minusas to pačiu, nes apglėbti akmenį reikia kuo labiau ir jeigu per juosmenį tu turi daug apimties, tai akmenį neapglėbi pilnai, tai tada vėl yra minusas. Todėl čia neutraliai būtų šita rungtis, bet technika skiriasi. Aš kaip tik dabar treniruojuosi, tai skiriasi pati technika kėlimo akmens, bet jokio efekto aš nepajutau. Jėgos prasme visiškai nesiskiria, bet technika visiškai skirtinga negu būdavo anksčiau. Ir aš galvodavau, kodėl kiti žmonės taip kelia akmenis, taip keistai truputėlį. Pasirodo, kai yra kitokia kūno kompozicija, tiesiog natūraliai gaunasi kitoks judesys. Visą klausiu apie skysčius sportininkų. Vartoja tiek, kiek norit, ar reikia, pavyzdžiui, užsibrėžtas tikslas, litras, pusantro suvartot? Žmonės, ypač sportuojant, visada geria per mažai vandens, dėl kažkokio neturiu tikslo, kiek turiu išgerti per dieną, bet stengiuosi nepamiršti ir gerti pastoviai daug vandens. Been dreaming of the payoff, through the struggles and the trade-offs. Right in truth, they nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. And I think we got it all wrong, but we just gotta hold on and on and on and on. Kai dirbi jėgai, tai mažiau pratimų būna, nes daug labai sėrių, kol prieini prie sunkaus svorio. Tai treniruotė būna ilga, bet mažai pratimų. O kai jau raumenį augini, tai labai telpa daug pratimų, nes mažesnės pertraukos. Ir daugiau visko padarai per vieną treniruotę. Tai šiandien, kadangi taip daug maž jėgai dariau pirmą pratimą, tai pavargau nuo jo iš tikrųjų. Tai mažiau jėgų lieka šitiem papildomiem pratimam. Nuo kelių metų jūs sportuojat galiūnų sportą? Nuo 13. Dabar jums 41? Jo, 28 metais sporto salėje. Bet jau 13 supratot, kad tai jūsų pašaukimas, ar taip pabandymų iš pradžių, kažkaip taip nedrąsiai? Na tai iš pradžių atėjau tiesiog norėdamas sustiprėti. Na ir kai jau ateini į salę, matai Švarcnegerio plakatą, tai pradedi norėti užsiauginti daug raumenų. Jie neauga taip greitai ir sportuoja daug metų, kol kažkas užauga, bet besportuojant prasidėjo Lietuvoje galiūnų sportas ir pradėjau bandyti jėgas galiūnų sportą, užsikabinau už to ir tapau galiūnu. Be abejo, dalyvau ir šalia jėgos trikovės varžybose, ir rankų lenkimo varžybos, ir kultūrizmo vienas varžybos esu dalyvavęs. Tai kas su jėgos sportu susijęs, su beveik visas sporto šakas išbandęs. Bet galiūnai yra pagrindinė sporto šaka. Dėl to, kad tai įvairovė didesnė? Iš pradžių buvo labai gerai, kada dalyvaudavau jėgos trikovėj. Ir galiūnuose, mes būdavo žiemą jėgos trikovės varžybos, o vasarą galiūnų varžybos. Jos labai skirtingos ir treniruotės nenusibosdavo ir jas vieną kitą papildydavo, todėl buvo pakankamai įdomu pakeisti tas šakas, o paskui, kada tapau jau stipriausiu pasauliu ir tų galiūnų varžybų atsirado ne tik vasarą, bet ir ištisą sezoną, teko pasirinkti vieną sporto šaką.
Bet pagal sporto salės inventorių, tai, nežinau, man tokia nuomonė, kad kūrėt salę tarsi savo, kad pačiam sportuot, nes matosi, kad fitnesas sudėtas, ta prasme, labai kokybiškai treniruokliai. Mūsų sporto klubas, kada 2008 metais atsidarė, buvom pirmasis sporto klubas Lietuvoje, kuris pradėjo naudoti Live Fitness įrangą ir Hammer įrangą. Aha. Ir man visada buvo keista, kodėl Lietuvoje sporto klubuose žmonės, kada atidaro sporto klubą, perka ne geriausią įrangą, o tokią vidutinišką. Ir po to, kai jau pas mus atsirado geriausia įranga, tai ir kiti klubai pradėjo naudoti Live Fitnessą. Bet dabar žiūriu, kad vėl pereina atgal, nori visi padaryti kuo pigesnės sporto sales. Ir maža to, kad perka jau nebe vidutinišką įrangą, bet perka pačią prasčiausią įrangą, Kinijoje gamintą, bet abonementas kainuoja šiek tiek pigiau keletą eurų. Ir kas įdomiausia, žmonės, netgi tikrai profesionalūs sportininkai, eina į tuos sporto klubus, kuriuose yra visiškai bloga biomechanika, yra žalojami sąnariai, ne tiek gerai apkraunami raumenys. Ir jiem ten gerai, nes 10 eurų pigiau. Tai labai keista, kad tą daro ne mėgėjai, bet aš matau Facebook, Instagram'e, kad profesionalų sportininkai sportuoja tose sporto klubuose, kur yra naudojama kinietiška įranga. Man tai nelabai suvokiama. Aš kada atidarinėju klubus, visada man numeris vienas yra, kad įranga būtų pati geriausia. Tai vat, tai yra svarbu, nes aš pats čia sportuoju ir aš noriu, kad žmonės, kurie sportuoja pas mus, nežalotų save, o treniruotis. Netgi Live Fitnesso, čia va naujausia yra serija, jau daug yra pažangesnė negu ta, kuri buvo pirmame mūsų sporto klube. Treniruokliai labai vystosi, įranga vystosi. Be abejonės yra štangos, laisvi svoriai, kas yra baziniai pratimai ir ką iš tikrųjų ir aš pagrindė treniruojuosi. Bet mums reikia dirbti ir su treniruokliais papildomai, o tai turėtų būti geriausi treniruokliai. Bet to paties Hammerio pas mus beveik turbūt niekur ir nesurasi. Gan brangus jisai. Nu, labai brangus. Jis yra labai brangus. Ir dabar pats Live Fitnessas daug ką pasiėmė iš Hammerio. Kadangi tai yra bendra dabar korporacija, tai mes va šitam klube jau Hammerio nepirkom, bet paėmėm, ką Live Fitnessas gamina kaip Hammerio. Bet mūsų sporto klube Justiniškėse yra labai daug Hammerio treniruoklių su laisvais svoriais. Tai iš tikrųjų gera įranga, bet naujausi Live Fitnesso treniruokliai, jie vis tik tai yra pažangesni biomechaniškai. Ir darant lėtai, teisingai, to svorio užtenka ir galima puikiai apkrauti raumenis. Net paprastas pilvo preso pratimas šitos serijos apkrauna žymiai stipriau pilvo presą negu ankstesniai Live Fitness treniruokliai. Nekalbu apie kitų kompanijų treniruoklius, kurie bando imituoti, kad apkrauna raumenis. Dabar užpakalinę deltą biškį padarysim. Su dideliu svoriu darau, nes mums svarbu, kad jinai būtų stipri, kai keli rastą, kad stabilizacija būtų, tai žiūrėk. Su dideliu svoriu daryti. Čia labai maža amplitudė, vėlgi, čia grinai reikia prajaust, nes galima iš nugaros labai gerai kompensuoti, ne? Reikia jaust, kad kuo daugiau iš užpakalinės deltos dirbti, nes ta
amplitudė nepadarys jau didelio šitam pratimui. Nes bent jau mano tai nėra tiek, neatsiveda pečiai atgal tiek daug. Kaip dėl kardio? Mačiau prieš pat treniruotę paminę dviratį. Tai apšilimui darau apie 10 minučių. Dviratį, takelį. O šiaip tai savaitę 3 kartus po pusę valandos darau. O Vairuojat kiekvieną kartą ar tą patį stengiatės kažką daryti? dažniausiai dviratį aš minu. Sąnarius taupau. O kai svorį mažinau, tai 7 kartus per savaitę po valandą rytais. Ryte valandą sėdi nevalgęs, labai gerai dega kalorijos. Wait a minute, take a step back. You gotta think twice before you react. So stay a little while, cause the problem's not kept, this will go to exile. Hey, what's the circumstance? You'll never be great without taking a chance. So wait, you waited too long, had your hands in your pocket when you should have been gone. One push is all you'll need. Tai tas kardio grinai link sveikatingumo, kad kraujagyslių sistemą šiek tiek pagerinti. Tai jo, čia sveikatai, širdžiai. Na ir bendrai varžybas geresnis darbingumas būna, kai kardio daro. A sister's philosophy. We watch with wounded eyes. So I hope you recognize I'm on the front line. Don't worry, I'll be fine. The story is just beginning. I say goodbye to my waiting. Rankas iš karto treniruojat, bicepsą, tricepsą kartu? Jau dabar pečius darau su bicu tricepsu. Šiaip varžybam ruošiant, tai daugiausia darau pečius ir tricepsą, nes Ir tas per daug jau visko. Bet dabar stengiuosi daryti krūtinę nugarą, bicepsą, tricepsą, kad balansą išlaikyti tarp raumenų, nes man svarbiausia atstatyti raumenų balansą, nes labai tiek kairė, dešinė, tiek priekis, užpakalis yra išsibalansavę. Tai tas dėl to truputį pasikeitė mano pati treniruočių savaitės išdėstymas. Bet galiūnų sporte negalime pasakyti, kad kažkoks vienas raumuo labai svarbus, kitas iš vis nesvarbus. Tas pas bicepsas visur vis tiek rankos lenkimas kažkur, kai vyksta jisai Praktiškai dirsta. galiūnų sporte sportuojantis beveik nedaro bicepso raumens. Tame Specialiai. tarpe ir aš praktiškai jo netreniruodavau, nes jis dirba visose rungtyse ir jis gauna pakankamą krūvį. Tiek rastą keliant, tiek akmenis, tiek padangą, labai didelis krūvis gaunas ir užtenka. Bet dabar, kada yra man reikia atstatyti raumenis, tai darau bicepsą nemažai, ko jau daugybę metų nedariau. Tai truputį net ir paaugo bicepsai. Pečiunės jūs siaurai. Siaurai darau ir plačiai, vieną treniruotę taip, kitą taip. Sorrow to the regret. Now I see the world through diamond eyes. Damn it all down to one to the chest without even a sound. So what? What are you worth? The things you love or the people you hurt? Hey, it's like deja vu, a suicidal maniac with nothing to lose. So wait, is the exception to the rule? Every one of us is expendable. One push is all you'll need. A sister's philosophy. We watch with wounded eyes. So I hope you recognize I'm on the front line. Don't worry, I'll be fine. The story is just beginning. Kaip tik norėjau klausti apie alkūnio apsaugas. Šiaip dedat profilaktiškai ar dėl to, kad šiek tiek paskausta? Kad būtų šilčiau sąnariam, kažkiek, tas šildomas poveikis svarbiausia, kažkiek jis aišku ir aptempia. Tai visom sunkesniam treniruotėm
tą naudoju. Tas pats ir su keliais. Kelius, jo, galiūnų rungtyse visose, o sporto salėje atkelime ant kelius darom, o tupime specialius bintus bintuojam. Kodėl žydrūnai būtent su virve? Man Labiau dilbiui ir paėmimui? iš principo, tai su virve man patinka pratimai, nes rankos geriau, viskas vaikšto, štanga labai Nu, labai neutralioje pozicijoje. nenatūraliai būna sąnariai. Su ganteliais galim daryti, bet vis tiek su virve labai gerai yra. Aišku, gal jėgai ne pats geriausias pratimas, bet aš čia sakau, dabar darau, kad atstatyti raumeninę masę. Tai, o jėga, tai iš galiūnų rungčių. Dirba rasta 200 keliant, bicepsas kelias Dirba. dienas skauda po to raumo. Every night of my life, I watch angels fall from the sky. Every time that the sun still sets, I pray they don't take mine. I'm on the front line, don't worry, I'll be Ir fine. su virvėm dirbant visą laiką įtampa yra. Niekur neatsileidžia. Jo. Nes tiesiog tu laikai visą laiką svorį iš bicepsų, ten su hanteliu štanga pačia vis tiek daug maž atsipalaiduoja. O čia net ištiesus pilnai jinai įsitempęs lieka raumo. Koks jausmas žydrūnai, kada supranti, bent jau kaip pirmą kartą supratai, kai paskelbė, kad ir supratai, kad laimėjai, kad esi stipriausias žmogus. Laimė, pasitenkinimas, šokas, baimė. Na, baimės tai nebuvo, nes laimėjau, tai džiaugiausi. Baimė būna prieš varžybas, kada turi didelį ambicijų laimėti, bet tuo pačiu bijai, kad jeigu nelaimėsi, tai metus dirbai veltui. Nu, ne veltui, bet ta prasme nepasiekė tikslo. Ir kai jau tu laimėtų, pasipranti, kad metai praėjo ne veltui, laimėjai. Džiaugsmas, kuris trunka labai trumpai, kelias akimirkas, o po to galvoju jau atsiemant apdovanojimą, kaip grįši kitais metais dar stipresnis, kad dar lengviau laimėti varžybas. Tai va tokios mintis ir tada jau rengiantis po varžybų jau planuoji treniruotės sekančias ir ciklas po ciklo taip ir sukasi sportinė karjera. Bet yra tas spaudimas, kada vienerius metus, antrus, trečius, pirmas ir jau tarsi negali pralaimėti, nes iš tavęs ir Lietuva tikisi, ir visi fanai tikisi. Tai tą spaudimą turiu jau 15 metų, nes pirmą kartą Arnoldį laimėjau 2003 metais, tai vat, kitais metais bus 15 metų. Ir visą laiką iš manęs tikisi ten, kad laimėčiau. Ir tą pavyko padaryti 8 kartus, o 4 kartus nepavyko. Buvau 2 kartus antras, 2 kartus trečias. Taigi, žinau, kas yra tas ir pralaimėjimo kartėlis, bet labiau pažįstu tą pergalės džiaugsmą. Tai vat. Bet 8 kartus laimėjo, tai galima sakyti, kad Schwarzeneggeris jau kaip savas, jau tiek kartų spaudė ranką. Na, jis spaudė daugiau negu 8, nes aš laimėjau dar Arnold Classic turnyrą Brazilijoje, Europai, kurie yra tie mažesniai Arnoldai. Tai jau be ne 10 kartų spaudė, bet iš tikrųjų vis tik tai, aišku, tas yra mūsų pagrindinis turnyras. Ir tai yra toks kaip ir
praktiškai tradicija tapusi, nes vis tik tai daugiau kaip 2 kartus yra pavykę, niekam nėra pavykę laimėti, 2 kartus laimėjo Derekas Poundstonas, 1 kartą, kai aš nedalyvau, ir 2 kartus laimėjo Brian Shaw. Tai jiem pavyko mane 1 kartą aplenkti, 1 kartą laimėjo, kai nedalyvau. Tai iš tikrųjų kova paskutiniais metais būna pakankamai sunki, bet Arnoldas dar vis išlaiko tą tradiciją, kad ten kova būna tarp 2 sportininkų dėl 1 vietos, kai tuo tarpu pasaulio čempionate truputį kita rungčių specifika. Dabar yra 4 sportininkai, kurie gali būti pirmoje vietoje. Tai iš tikrųjų tokia konkurencija labai yra didelė. Žiūrėsim, kaip čia bus ir su Arnoldu, nes atėjo šiais metais labai stiprus gruzinas, Anglas sustiprėjo, tai iš tikrųjų turime dabar tikrai daug jaunų stiprių sportininkų ir seni grįžta po traumų. Aš planuoju grįžti, Vytautas Lalas yra atsigavęs beveik jau irgi 100%, tai manau, kad bus įdomus sezonas kitas metais. Šitas judesys tai turėtų būti toks, ne kad bet taip toks, kaip, arčiau savęs, pritraukimas toks. Gana toks bicepsų natūralus pritraukimas. Nes jeigu ir su ganteliais darom, tai, ne visą amplitudę rekomenduojama va taip šis daryti. Kad jau grinai raumenį pavyzdžiui. Jo, čia labai nepatogia tarsi padėti, vėlgi tokį varom, kur grinai bicepsas. Nes tada nieks neįsijungia papildomai. Taip, supratau. Kai jau atrofavosi man tie raumenys, tai labiausiai tricepsas nukentėjo. Tricepso raumuo prarado 90% jėgos. Oho! Galiu pakelt 2 kg gantelį tik taip su šita kairė ranka, kai su šita su 30 kg dirbdavau. Tai labai didelis buvo, tai ir tricepso atsistatymas irgi pats ilgiausias, bet po truputį jisai... Bet vėlgi, tricepsas spaudimuose visur veikia. Jisai automatiškai negaliu nei pečių stipriai kelt, nei krūtinės spaust. Bet šiandien jau treniruotė nebloga visai. Didžiausią svorį iškėliau per paskutinius 6 mėnesius. 180 kg 2 kartai. Aišku, mano geriausias yra 240 2 kartai. Dar 60 kg, bet tai yra linksmiau negu prieš pusę metų 120 iškėliau kg. Ir tai viena ranka turbūt labiau kompensavo. Jo, dabar irgi dar jaučiasi. Viena pusė daugiau dirba, gal vizualiai netaip matosi. Bet nėra dar vienodai. Aš dabar, kaip Žydrūnai, suprantu, nelengvas psichologiškai laikotarpis toksai yra, bet buvo sunkesnių, sakykime, būdavo tokios labai psichologinės duobės gyvenime, kada jau galbūt nustot norėjusi sportuoti, viską mest. Buvo viena trauma tokia sunkesnė, kai prieš 15 metų trūko 2 kelių girnelių raiščiai. Tai tada, kai tu guli ir negali pajudinti kojų abiejų, nes vienu metu trūko, tai apie sportą kažkokių minčių ir nėra, tiesiog norisi išsigydyti ir tiesiog pradėti vaikščioti. Bet tai nebuvo tokia psichologinė didelė problema, nes tiesiog galvojau, kad galbūt nebeteks būti sportininku. Bet kai reabilitacija prasidėjo, pradėjau vaikščioti, po truputį mankštintis, pagalvojau, kad reikėtų pabandyti. Galiūnų varžybos vėl dalyvauti, pabandžiau. Pirmas 2 varžybas tai neblogai sekėsi ir po truputį grįžau pilną jėgą ir po to pasipylė tos visos pergalės. Aišku, man atėmė daug brangaus laiko, daug brangių titulų, nes praktiškai 2 metus trūko, kol pilnai atsigavau. O dabar, kaip ir trauma nėra tokia sunki, aš neguliu lovę, aš sportuoju, bet jinai yra tokia, kur nėra termino, kada tu atsistatysi
kiek atsistatysi, todėl yra truputį psichologiškai sunkesnė. Bet aišku, situacija kitokia. Tuo metu aš gaudamas traumą jau matavausi čempiono pasaulio titulą ir gavau traumą ir buvo neaišku, ar aš kada nors tapsiu pasaulio čempionu. Šiuo metu aš turiu daugybę titulų ir blogiausiai atveju tiesiog baigsiu sportinę karjerą, bet aš noriu baigti sportinę karjerą dalyvaudamas varžybose, nebūdamas traumuotas. Tai tokios dvi sunkiausios traumos, kurios labai skirtingos ir tas savijauta irgi labai skirtinga. Neaišku dar, kuri ilgiau pareikalaus atsistatymo, bet tikiuosi, kad daugmaž, jeigu viskas bus panašiai, tai po tos traumos po 9 mėnesių pirmos varžybos dariau, dabar aš esu jau dalyvavęs, bet tikiuosi, kad pilna jėga po metų dalyvausiu ir galėsiu pabandyti laimėti pasaulio čempionų dar vieną titulą. Ir viskas. Norit su titulu rankoj? Nekalbu apie karjeros pabaigą niekada jau paskutinius 10 metų, nes geriau apie tai nekalbėti. Tiesiog turiu planą grįžti pilna jėga. Nepamenu, nes 28 metai treniruočių, daug su treneriu sportavom, paskui persikėliau Vilnių. Nu tai va, nuo Vilniaus laikų tai apie 12 metų vieną sportuoju. Bet partnerius, ta prasme, su kažkuo sportuos vis vien sportuojate? Aš 9% sportuoju vienas visada. Galiūnų rungtis tiesiog vieną salį dirbu. Kartais sportuojam su galiūnais, bet labai retai. Tai kažkaip panašaus pajėgumo nėra Vilniui. Tai taip ir dažniausiai vienas, aš susikaupiu, man patinka vienam sportui. Ką, Žydrūnai, aš esu labai ir laimingas ir dėkingas, kad sutikot padaryti treniruotę. Aš tikrai nesuklysiu, jeigu pasakysiu, kad bent jau visi mūsų sekėjai 307 000 galvoja, kad jūs kaip ir žmogus ir kaip sportininkas, legenda iš tikrųjų Lietuvos. Aš manau, kad N metų visame pasaulyje neatsiras tokių žmonių, kurie pagerins rekordą. Tokio ramaus būdo esate, aš neįsivaizduoju, kokia bus treniruotė. Tai prasme, važiavau čionais, aš jūsų nepažinojau, bet supratau, kad šiek tiek išsikalbėjom ir daugiau pradėjom kalbėti. Ačiū, aš neturiu ką pasakyti. Sėkmės, ačiū. Labai.